Šiuo metu, kiek teko žaisti vyrų futbole, tai taip, galiu pasakyti, kad geriausi mano metai, kadangi vis tiek iškovom visus įmanomus titulus Lietuvoje, pritrūko šiek tiek sėkmės Europoje ir pačiam ir individualiai buvo neblogas sezonas. Kadangi buvo nemaža konkurencija, tai galbūt labiau tikėjausi, kad išbėgsiu į aikštę ten 15 ar 20 minučių po keitimo, ne nuo starto, bet taip susiklostė, kad tapau vienu pagrindiniu žaidėju ir labai to džiaugiuosi. Labiausiai džiaugiuosi žaidybiniu laiku, čia jau šito neslėpsi. Taip pat, kad traumų realiai neturėjau, keletą tokių lengvų, bet na, žiūrovai labai labai suteikė pasitikėjimo, tai irgi smagu, kai ateina palaikyti, palaikymą jauti. Komanda vis tiek žaidėjai gero lygio, tiek lietuviai, tiek užsieniečiai duoda įvairių patarimų, ko tau reikės ateityje, na ir pasimokai iš tų klaidų, kad jų nekartotum ateity. Žmonės sako, kad mes nelaimim tų rungtynių, bet mes stengiamės, atiduodam jėgas, tai tikiuosi tų rezultatų ateityje. Tu kaip sportininkas, tu nori laimėti, na, kiekvienos pralaimėtos rungtynės tave smukdo žemyną ir tiek psichologiškai, tiek fiziškai ir nesinori tų neigiamų rungtynių, norisi tik pergalių, bet yra ir dalykų, iš kurių reikia pasimokyti. Pergalė, manau, pridėtų daugiau pasitikėjimo. Manau, jei pavyktų ar lygiom sužaisti, ar laimėti tas rungtynės, na, manau, komanda tik į priekį judėtų. Kiekvienos rungtynės, kad ir jos draugiškos, yra svarbios, manau, kadangi mes ir mažai kartu būnam, tai mūsų ir susižaidimui tas svarbu, ir vienas kitą pažinti. Įdomu, kaip rungtyniauja rinktinės kitose žemynuose, ir įdomu pasitikrinti jėgas kartu su jais. Ar yra likę keletas rungtynių A lygoje, ir manau, reikia užbaigti sezoną, galbūt po sezono ir pamatysime, kur pasuks. Malonu matyti savo vardą siejamą su tikrai galingais Europos klubais. Žinoma, su kiekviena rimtesnė komanda yra malonu, kai siejamas tavo vardas, bet svarbiausia įsirinkti tą komandą, kurioje nuvažiavęs nesėdėsi ant suolo, o gausi to žaidybinės praktikos, tai čia labai sunku išsirinkti tą komandą. Nuo mažens užsibrėžęs tokį tikslą, gal kažkam, kam skambėtų ir nelabai realistiškas, bet mano nuo mažens tikslas yra žaisti Barcelonos klube, na, ir aš viską darau, kad ten atsidurčiau, jeigu tas ir nepavyks, na, tikiuosi, kad kuo geresnė tiesiog komandai.